Davai, nors lygias. Einam į da, padėsim Elinas, nors kažką padarys. That's poking too much. Smoke. Projection. Deploying flashbang. Grenade out. It's entering. Grenade. Dar vienas buvo. Ką, blėt? Ar smoke atėsų? Visako jis pajungė. O čia tikrai prisidėjo pasas. Давай, холдинги, дар галим лаймэн. Ну, лидес. Медер, присижирекет. Рейд, расчикин, его море когда. Yra B. Ateinam. B. Bet nugara tau žalias. Gerai, neįsi daugiau jau, ne? Atsiukas. Jo, važiuoju, turbūt užtenka. Labas, smirgelė. Na, iš tau, gal dar vienas užaiščiau. A. Va, einam, Aurelio, aš tai pakviesiu. Aisi, Leil. Net nežinau, ką daryti, ar čia įdar, ar ne. Jeigu vėl bus šitas mapas, tai apsivemsiu. Dar žaisti ar jau nebe? Kaip galvojat? Ar dar žaisti ar ne žaisti? Nežinau, ką darėt. Kas sako, eik liulio? Liulio tai nenoriu. Tik nežinau, ar CS ar ne CS. Markiesa sakė, jo. Tyronas. Reikia drabužius pasidžiauti. Baigės kalb. Šaizė, nu. Kas vyksta? O, ačiū, kas už subscribe'ą. Pukžliokas. Pukžliokas dude. Ačiū, subscribe. Nu, ką metam? Davai tik neinčiantą, maldauju, nes jau man blogo. O, sakot miražą? Nežinau, ką mest. Miražė tai suspardys mus. Nes mes esam šudukai, miražiukė. Miražiukė. Liko irgi geriausiai mapai. O jėzus. Oi, čia bus irgi gražu. Bus reikalu. Nežinau, nes ką rinktas. Nežinosim, į kurią pusę žiūrė dabar. Bus įdomu, bus įdomu čia. Bus pizza.
Kas čia rūko? Aš dar rūko. Ančiukas už trencas, tas trenciukus, meškiukus susikabinusius, kur bičiuojasi. Davai, aš lauga. Su mėlinas su kažko žiūrėk vieną pusę, vienas nežiūrėk, nes su tu keuras biškiai. Aš rampą galiu būti. Davai, aš tą lauką, kad biškintų būtų daugiau mūsų. Jūs pasidalinkit kažkur. Ai, dar palauk, paduoti, gal šaudo. Kili. Ai, še. Ne, še. Nepataikiau, nepataikiau. Dai. Prevento. Prevento, prevento. PS. O, pas mus vienas iš viso. Esistas. Rūko. A, pušė tau gali. Tai malo patėjau, karočiu. A, visus tris nedaug. Aš piškį pušyk noriu. Ble, pošim, pakentis. Ai, na, ne, atsipaudžiu, kur tas vieta. A, sakau, pagaidėks neįdėta gaila. Ačiū, Slevukai, ačiū tau. Ačiū kas. Prašo labai. Laukas, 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 laukas. Šitien. Dar da lauk, lauke. Siklėte praėjo. Matokina. Nepraėjo. Nepraėjo. Praėjo. Su paskutinė kulkite. Sarpalės, bet. O gal ir praėjo vienas, bet. Aš tai paspaudžiu. Aš grįžau. Taigi ne tau įmamo koduotai. Paspauskit, nu. Paspauskite vieną, jo paima. Dar tempi laiką, taigi. Aš galvoju, ar tu jau pripysas. Bet, nu, visas teamas gatavas. Nu, antradienio, šiandien antradienis? Trečiadienis jau. A, jau, nu. Nu, trečiadienio ryto visi gatavai. Ne, dar antradienis. Pas mane pusė dvylikus. O tai tu Anglijai? Ne. O kur? Islandijai. Ai, nu okei, nu supratau. Jo, pas mane irgi beveik pusė dvylikus. Pas mane pusė pirmos. Bet žemai toks, a? Davai, greičiau, tai mano antrą. Aš tai jo, iš Plungės. Greičiau, taigi šikai jisai taigi. Nu, tai vis tiek nespės. Taip greit pašėjau. Galėsi palyvinti galėjo ir ateit, būtų dar plus 2 minutės. Pamatęs mapą apsišiko. Prižiūrėsiu švelus. Davai, jį pat. Parantą sušilo galima. Tokio sunkumo. Kur laikiai, kad sušilo? Norėčiau. Norėčiau palaikyti ten. Rankas ar ką? Aišku rankas, pas man irgi šalo. Nu, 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 supratau. Ležuviu, tai nešalta. Nu, nu, nu. Bled, nepaimėm, tai malta, karakas. Nu, žaidžiu, iškeris. Paim garažį avapas. Ir laukas? Kur čia sudarė? Raudonas dėžėlis turi būti. Nepraėsi greta. O, krasavo į piso. Bet šitas banintas už kažką. Man kitas ir skautas. Ja, tai blėt, praėjau, ja. Su bomba. Jo. Su bomba. Jo. Deda bomba, jo. Pasėjau, vengai, nes tas apaka.
Labas, yra gražiai, bet... Labas, Augustas. Normaliai, ką žinau. Jie žino viską. Jie žino viską. Viskas aišku. Viskas čia normaliai, žaidžiam. Žaidžiam, viskas čia nieko čia neaišku. Gerai, aš nežaisiu, lauk, nahui. Ne man laukas. Tai taip, sakiau, aš tau aš tai žinau. Purpulinė, ateik, pabūstins. Vienas prie rampas. Trypė prie rampas. Vienas mirė. Tai reiš dar vienas yra. Ant sailo vienas. Nušoko, nušoko. Tyli geltonas. Kam reikia vapo? Tau kažkas iškrito žmaikutės. Ne, niekas, tikai normaliai viskas. Tik prisigasiau kaklą. Nu, ne ten, nu, mes permeska vapo, jeigu. Nes kažko niešti labai čia viskas. Tik neiki lauką, mėly. Pasigavau gal kokio balet Ispanijoje. Lyga. Eik į hatą, dar perpus girta, blėt. Kuršiu, manu, ką tik atsitiko, aš orę buvau. Aurelio, kaip tu mane pakeli į orą? Laukė, visi laukė, visi lobiai nieko nėra. Praėjo, praėjo, įsikrėta, įsikrėta. Praėjo. O, vaikelio. Čia per sikretų laksną. Sikretų. Fuck! Red box. Praėjo tašiną. Jo, sikretų. Kas čia? Čia tu užmeti? Jojo. O, blembo, flešas geras kažkino. Soriuka, soriuka. Gerai. Jei, jisai koridorė. Blet, kuročio, ne informacija, o bela ką? Mažuosis duris turėti geltons pareit. Reikia, kad kažkas kasėtų. Nu, neblogai būtų. Jeigu kas nors kasėtų. Nice. Davai, kai mirštat, rašykit, nekalbėjot. Bus biši patogiau lygti. Gerai. Pasakėjai ir šventą. Ir vis tiek šneka. Jau tau sakėm, gerą pusvalonį, bet tu nelabai pusai. Jau prieš tai, nu, tadam jau keime. Kaip aš į orą pakilu, nesuprantu, kad... Eik tu nabu kojas. Mano vargšas kojas. Globiai yra 2-4-3. Ta šita. Nepraėjo? Bled on silo. Rampa vienas bėga. Sekretai. Link, jo, link rampus nubėga. Arba pastai bus, iš kur. Čia jau praėjo, iš nugaros. Matokia. Bet šitas gerai šaudo, man.
be plantą. Yra single, šitą girdėjai? Ne, pasidarome eko. Lemon man reiks double eko, tai gerai, galim pirko. Čia ne aš vienas. Ne, darom du eko dabar, negu vėliau. Geriau. Pušinam lauką. Nu, nepapušis lauko radijai, arba radijai. Laukas sailas, žaidžiu iš lauko, žiūrėjau, nieko nepadarysiu. Aš žaidžiu, čia kažkas kasa. Pareina į saitą. Jo, saitą pareina. Bomba, čia rampė, kaip jinai. Prie radio. Nice. Dar vienas prie durų. Į rampą žiūri. Pakai, pakai ir įlyma. Šitą. Esi pakai. Nu, blad. Nahui, šokau, blad. Dešinė ir kairė. Nu, matėjo. Meistra, viskas gerai, Eko buvo. Aš nematau, jie matė. Eko buvo. Minusą padarėm, svarbiau. Davai dar Eko, bet bėgam visi kartu, pušinam rampą dabar. Eko, Eko, oranžinis dar Eko vienas. Oranžinis, leila. Parduo ginklą. Bėgam rampą. O kaip tu, ar šonu kill kopečias, šonu visiškai dvigubai greičiau. Outside? Was on side or was it on lock? I know. No, but it's the Martin. Bomb is crita. Vienas on side. Fuck, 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 fuck. Kodėl nukritau, ble? Nežinau. Arba nenusikirpėt. Būna. Gerai, žaidžiam, davai normaliai. Eko, atidėjom du raunus po sėdrainį. Bet ne, sausus Eko padarė. Tai žalos visai padarė. Nu, žalos ir tu jau gavęs, čia neblogai. Aš pažiūrėsiu rampą. Laukas vėl lauką. Blėt. Vienas pareina per namo. Yra. Du čia pas tave mėlynas. Du, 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 du čia. Kur čia vienas? Blėt. Nu tai ką jie ajo praėjo? Aš nesuprantu, kur ačia. Pagė, aš nesuprantu pas mus nieko. Nei info, nei nieko. Na, kai va, aš iš viso. Saitė dar vienas. Viršus, viršus, viršus. Maistra. E, davai rimtai, susigūvėm iš. Lėt vėl ego reikia. O tai ką mes pušinam? Taigi mes turim saituose sėdėt laukti. Davai, tai jojo. Rampa, aš žiūrau secretą, kur čia. Dvies NB, trisa, žiūrėkite, spuhu, palikite lauką. Ne, ne, tai lauką prisileisim. Tai kas su manim rampą žiūri, žviesimės rampą žiūri. Gerai, gerai, žaidžiam. Tai gerai, aš tada einu ją sait į tą žiūrėti. Aš paimtų tą rampą. Nu, karo čia iš nugaros atėna sušaudo. Pasmaugink lauką iš karto.
kur smogė, bet jim kur smogė. Duri, atkaišiu ša... Yra laukia. Oi, tu tai jau ją prasiplėto. Nebenoriu žaisti. Lobby vienas. Su bomba lobby yra. Kas čia per nesąmonė, blėt? Tu vienas lau, du garažiai. Pas mus kažkas atsitiko. Minus 99. 5 kitai. Aš nežinau, ką mes darom. Davai susikovėm, pasidarom. Blėt, neapsimokiu, veko, bet ir negalim apsipirkti normaliai, irgi negerai. Leiskit man visą tą rampą žiūrėti. Nes visai ten niekas neįna. Kurva. Nieko nesuprantu, kas vyksta, blėt. Na. Du lobiai bus. Du laukia. Nu šau. Kam reikia kalašką? Kur? Pas manęs yra kalašas. Ne, priešai. O, kalašas. Priešas už... Užėjo ją vienas, užėjo atsarginio. Gali būti ne du jau. Vienas pas manęs yra, tai 100% žinau. Vieną nupisau, pušinu. Nuplėjo. Nieko nėra. Ką atėjo? Bus B, lauk. Tik tu sėdė, ką irgi. Čia tau žiūri vienas. Aš nežinau, kur žiūrėti, nes jie, blėt, žino, kur eiti. Kevinė buvo vienas ir kitas iš chatos išbėgo. Blėt, pas mus visi karošia gudrus, visi kalba, niekas nieko, blėt, nepadaro. Heaven. Last heaven, ascend. Oh, man, it's like... Terrorists win. Pizda. Gal jau šeštas raundas be ginklo normalaus, ble. Ne, su negali jaučiuosi. Žinai, kuriam saitė ir kurioje vietoje? Nežinau, na, nebelimtų, na. Rampa pareina, lovas. Rampa. Ne, jau pajaučiu. Secret. Ten navapas atsargiai. Last raundas, galvokit, vienas laukia yra tikrai. Du varti vienas, matai, du laukia. Ne, vienas. Ok, blėt, paspausiu. Ok, exit game. Oi, oh! Blėt, gerai, netaip turėjo būti.
galvau, kad dar kartą klausiu, ar tikrai nori išeit. Blet. Taip, žinai. Nu, jo, okei, okay, okei. Okay. Nekenčiu šitas klaviatūras, blet. Kaip norėčiau, aš ją per pusę perlaužti, kad tai būtų mažytė. Ne tokia ilga. Oh, ką aš įjungiau, FVM'ą. Okei. Okay. Ne tą, biškai papokštavau. Prasme, pastrygė kažkas. Nepasijungi. Perlaušiau šią, tai man jinai nors netrukdytų, galėčiau žaisti, papilėt, nei kur pasidėti. Čia trukdo, čia trukdo, čia... Number one, ačiū kas. Ačiū, ačiū. Let's roll, let's roll. А, спел. Ну ка, давай, вожжем. Аж сингл дорс проблем, но не отсаргитаны. Гевен. Du gevin. Va, Dainas yra. Dainas yra Leila padėšė. Du gevin. Nu na, ką iššaudo, blėt, man jau nervai nelaiko. A kur ta bomba, a? Vienas gal. B, B, B. B bomba. What? Aš net nežinau, kur jie. Oi, soriuka, soriuka. Single bėg spėsi. Be defuzo. Maistrai. Oi, defuzino. Da, biežkai yra bautos. Spės. Ne, tai dabar tai jo. Bet dar biežkai reikia. Eko? Šiaip mes padėjom, galim polsinti. Nu, tai aišku per... Bet jeigu prapysim tą raundą, mes darysim eko. Dar yra hat. Garaž. Nu vienas eventas nušok. Rūko, na. Malda. Mele, neturiu ką užimėt. Primas, tu supranta, ne? Ja, laisku darėti. Tą ir daro. Dar vienas ant stogų buvo. Asait.
kurva, nu stovi. Ant stogo A saitė. A saitė? A saitė, jo. Tai einam į ko? Palauk. Be švarus. Neskubėk. Pas vienas rampai, kitas pas vienas tave dėna. Nugara tau, Leila. O kitas prie šito, prie ventų. Ak tu nako, aš nesuprantu, parašiu, kas vyksta šiandien man. Galvau, savas ateina. Jo, raudona, nes ką tik prisidraskiau, va tai visi dėjo ir su nagais, va šitais, va su šitais va nagais, karočia, kilometriniais iš nervų draskiausi visą šitą savo krūtinę. Iš nervų, kad prapisam. Neturiu kur nagus dėti, tai bėlė ką dėl. Jis eja ant B saito. Sustreps. Čia hot buvo ką tik. Ne hot buvo, parodžiau, kad su tais kentapliais baigiu visą odą nusimti. Lyg ir ventai, arba visui per rampą jo. Jo, per rampą kažkur. Gal namuką. Tik bomba ne ant tavęs. Ten manęs bomba. Pats dėl sako, ne ant tavęs bomba. Aš galiu vieną išmesti ginklą. Aš susibrašaimu. Leila, parduok, duosiu. Ai, tu geriau gal šitas. Ai, kaip maikutę traukiau. Ai, paročiau, kad viskas nudraskyta. Let's go, let's go! Grenade! Bėg. Outside yra. Nepataiko vykoje. Neikit bendu, nek. Einam bas. Du rampą. Pasmaugink rampą vieną pusę. Outsidas vienas lyg yra. Aš paim. Ir molį, užsimės molį, nepykink. Blek. Vien, paskutinis didelis duris parei. Ne ant tavęs bomba, seniai. Gerai, yra mūsų. Nu, viskas įmanoma. Jie tai lūs bonusą gavo. Aš žiūrėk, aš mes bombą Leilą. Pasprauginsiu, darysiu bėk į B, pasiimsi B. Į B? Tik atsargiai, palauk, kol bombą. Taip, aš pro durys single bėk, tik atsargiai mano bombą, kol sprogs, kad tas pro durnelį. Tai šmei tos ventus? Jo. Jau išlindo. Ui, ką jie daro? Jie trysia, pušino ant vietą. Net nei vieną nepataikė. O galėjau nusinešti. Jie trys, na. Kas čia buvo per grįžą? Elkia slow jau šiuo dabar. Pizda, aš kaip nenušovė. Nu, davai, galim dar laimėti, nes turim šai, neturim šai, blė.
Gerai, duok man bombą ir paik į dešinę, kai prasidės raundas oranžinį, gerai? Aš bėgu greit abai. Duok bombą ir paik į dešinę, duok bombą. Mėlynas, duok bombą, greičiau. Nedai, no. Ir paik į dešinę, kai prasidės raundas. Aš bėgu greit abai, bėgi pas. Eik tu, nak. Jau antras iki tą patį padarė. Ai, ne. Ne. Radė. Jėzus, kaip jie moka, šoka, šoka. Gerai, ir mūsų gaut. Visdai. Tai, gal lietai pažiūrėjom, jie pušina, ne? Jo, jie pušina. Dabar netgi nepušina. Tai radija, turit granatą kažką, tuo granatą įsprogdinsiu ir pabandysiu iš toli papyginti aš. Nusimsiu. Dabar nepušin. Nėra. Sakiau, dabar nepušins. Pušino jisai. Dar vienas tai pušino. Stokas vienas. Nice. Dar vienas. Nice. Ant stogo yra, ant stogo. Ant stogo. Vienas art. Nice. Mirė. Turima. Turima. Nice. Viskas, na. Nesistengiau, ble. Gerai, dar įsipraudinsiu, gal vėl įsipraudinsiu. Vėl vietai žaidžiam. Nu, seniau. Nu, ble, girtas, bet antroji vietoj. Tai jūs, na, nusifotkink, na, visi blaivys. Tai gal girtas dar geriau žaidi negu blaivas? Jo. Jėve ne vienas. Arti vienas. Vieną nupisau, vienas jėve ne. Yra jau. Palau. Nice. Saitė irgi, jėve ne ir saitė. A, saitė, vienas. Du, na. Leila, pasaitė. Tu dar iš visų pusių šaudo. Laiko. Blet, nahu. Vienas gevinas. Na, gevinas. Bomba B deda. Degai. O jei, tu, nu tas gevinas ir nušovė. Gerai, ramiai. Tam sužaidžiu. Kam aš jau per lauką? Abu rampa, abu rampa. Laikas. Kui, šokdami nušauno. Aš, blėt, stovėdama nepateko jo šokdami nušauno. Bam. Kam tampau? Nes noriu nusijimti. Noriu nusirengti. Noriu nusirengti. La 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 la. Paik mėlynas į dešinę, jeigu gali praleisti mane šlova, papaikinsiu single doors. Arba į kairį, aš tai noriu. Aš purpulinį užblokys viškį. Dėta, dėta. Aš full blind, nematau nieko. Jie irgi full blind. Neišleiskite šą, kad neižeidžiu. Kurie, blėt? Ramiai, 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 dabar ramiai. Nice! Yra,
Vienas gėmė. Ne, yra vienas. Tai vienas rampa, pažiūrėkit. Jisai atsitraukė. Aš rampą žiūriu. Vis dar gėminė, lastas gėminė. Au, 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 au. Aš užsisaka. Oi, papi. Kokie garsai? Daug to, kol aš. Mėlnas. Žiūrėkit, vienas visą laiką pušina linkventų, galima jį ramiai nusimti. Prasisprogdinkit pirmas durys ir palaukit biškį. Per granatas parot. Atsargi mėlynas. O, nebepušina. Neik mėlynas, neik, aš žiūriu. Jisai lauk, prieėj pusę durų. Grandžinį, pritavės. Einam radiją. Einam radiją, greitai. Kur ta radija, nežinau. B rampa. Lėt, aš per tą taikinu, kad nieko nematau. Kai mane užpisa jisai. Lėtai! Žiūrėkit single, aš double žiūriu. Čia aš. Viskas, na, susipisim. Lėt, realiai dar vieną galima, ne? Gerai, prie tų mažųjų durų aš nevelysiu. Taip, tau senai ten nereikėjo eiti, aš ten sprogdinu visą. Pirmas duros atsidarau į nakį į vėtus ir šokau. Eiku prie sprogdinimu. Rampą pušina. Rampą keturis. Dar vien, dar du. Strauk. Praėjo gal visai? Žinau, tako eina, nelis. Laukas, nelis. Čia iš dešinės. Mai, lauk defuzo. Blet, nežinau kur laukt. Čia ir lauk, eik po biškį link saito, po biškį, judėm tik nelysk. Lauk tol vienuos. Atstrau. Maladės. Biškį reikėjo man čia papragaituoti širdį permušinį. Visariukas. Gali būt, kad tą maikį čia plecinarbuoja, negaliu pažaisti per ją. Reikia viską nusiimti. Ir dar šitą pasimažinti per pusę klaviatūrą. Davai, neskom. Ar vynio dydžio. Oi. Nenoriu šiaip. Mes žaidžiam kaip bendrim. Blet. Sužment. Adės, ar jį kad nepušintų.
Du rampė. Geltonas, pažiūrėk, kad būdos neišeitų. Geltonas, pažiūrėk, man būda. Man. Gerai, žiūrėk, stebėk, kad neišeitų. Du buvo. Vienas pareina arti. Nupisau. Galima bandyti, du A minusai. Rampa nusė... Turim A. Iš nugaros. Turim B. Ble, turim B, gerai, neturim A. Abu A. Ramiai sužaiskim. Vienas biškai. Bent ir ateina. Bent. Single. Abu. Ble. Naistrai. Gerai. Aha, labai sunkus. Lygiosiam. Gerai, dabar nepušinkit, tik tai už setus, gerai, už terus sužaidėm. Bet ne, aš reikia du pasimti, būtinai. Gerai, aš bandau ventus greitą be bombos, pažiūrėsim, ar jie tik ventus. Jie tik. Kėtina, kad nepadeda. Ne. Jo, nepadeda. Gerai. Žaistų kaip žaidė, visi gerai, nepaniko. Ir dar mane tas nervuoja taikinukas, ne mano. Kodėl man jie davė bombą? Nesak, mama, minusas. Minu aš ant stogo pabūti čia. Kur jis žaidžia? Aš jau ventuose. Jis žiūri iš garažo. Iš garažo? Aš jau mūsų buvau užmetę. Jis vis dar yra. Nu tai ką, taigi praėjo rampą ar vent, ar kaip tam vip žino? Aš jau bus ainu. Stal taikinukas, nes aš savo taikinuką pasėmiau ir mane jis nervinu, nes aš nematau per jį nieko. Man reikia nuleisti į apačią, kad aš matyčiau, ar yra priekį kas nors. Kurva ir nepataikiau, blės. Bet tai žino, kad tu B ir jie vis tiek liko A. Stop. Lobby, abudu jie. Laikas, bandyk minusuoti. Laikas. Geriau pasaugos. Kam dropo? Tas laukė su vapu žaidžia. Gali pasakyti, kur laukė su vapu žaidžia. Tas iš garažo ar iš to... Gerai. Palauk, pamanysiu lauką atsidaryti. Tada mes nematom tavęs per maikutę. Tai jo, matytumėt geriau, aišku. Let, vėl netą taikinuką pasiėmė. Nu tu kur va. Pas kažką jau mačiau mažą. Eit, tu nako, net palauk, neužšokau. Jisai per mėlynas dėžės turėt būti. Nėra. Yra. Nebėra jo. Nėra. Yra. Kokia dega dar vienas? Garažė. Vienas čia yra. Asa garažė. Įtintas su granatu. Varai ven. Vienas aizdė. Dar yra vienas. Be jau galime eiti. Va yra. Jeigu norit. Vienas A yra. Prie namuko. Šia esame. Kitybė. O kur čia nešovė? Aš jau asaitė. Nu tik iš nugaros jau. Nu tai pizna, niekas nieko nesako. Nu jį bat.
Tai tak, gal aš nesuprantu, negi gal, sunku pasakyti, kad iš nugaros ateina. Tagant. Kur bomba? Aš viso negaliu, blėt, aš nes... Ne, preventu. A saitė ar B? Preventu. Ir čiubas preventu. Prie single door suventu. Nakui, kur aš čia pripiusiu. Nu, tai pizda, jokios informacijos. Parašiu, kad iš nugaros iš nupiusiu. Tai kaip žinot man, aš tai nematau to, blėt, minimapo. Ir iš jūs, kur aš čia, blėt, noriu nusipiusiu. Davai, nu lauką vėl pabandyti. Bet gal dabar šoksiu iš karto. Sako, aš galiu nuimti. Nereikia. Vienas gali būti už mėlynos dėžės tuos. Tai atsargiai. Nuimti. Trys, a? Vienas ant A saito stogelio to. Blet, prie raudono vienas, kurva. Atsargiai, kur palink. Prie raudono lyla buvo vienas, atsargiai. Rampa mirė. Ramiai, ramiai, paminusuokit, dar galim laimėti. Eik šiftu, jie įsikrėta, į dešinę, į apačią. Nu, pista. Ne, netikrinai tos pusės tie kada, nepatikrinai. Tai nebuvo jo ten kežiai. Yra, daugiau vienas. Nu, bando, davai, gimdot kažką. Laikas, paskutinis raundas ir laikas, paskutinis laikas. Ant side. Ir tu į sieną šaudai. Bet jisai per smoke per sieną gali iš... Tai matosi tavo kulkos, blėt, what the fuck. Drožės supiso 30 kulkų galvoje, nepamatysi. Davai, parduok avapą, mėlynas, parduok avapą, parduok, būk, sužaidžiam, davai, dar galim. Pažiūrėsiu lauką, pažiūrėkit radiją, 2A, tu radiją. Aš rampą žiūrėsiu. Davai, rampą 2A, arba 3A, vienas rampą. Aš galiu rampą, pažiūrėjai, ką aš iš kart pasakysiu. Gali būti lobby, atsargi. Ir vienas atsargi. Dar laukia yra. Buvo praėjo. Ne praėjo. Dar vienas laukia, dar vienas laukia. Yra lobby vienas. Raudonas vienas. Yra, yra, labai. Dar vienas turi būti buvus, tapsai. Yra, yra ten. Laukia buvo vienas salapas. Bomba, bomba. Gerai, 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 vienas buvo laukia. Jo, laukia ir yra už raudono. Pasėvinkit tą vapą man tik tais. Pasėvinkit tą vapą, jubilė. Ačiū. Man irgi neširdai permušinė iš to streso. Katram čia. Man. Žaliam.
žinai, čia 2 valandai. Po pirmos 15. 13. Nereikia paimti dar kiekvieną. Rampė 2. Pareina, 2 stepsai buvo. Laikot, laikot, laikot. Brat, kažkur pamčiu. Ai, čia paduoti. Yra lobby. 100% minimum. Laikot, nepušinkit. Kažkas laukas žiūri? Ne. Aš žiūriu, bet iš toli. Aš žiūriu. City gali praeiti. Negali, nu žiūriu. Gerai, nelys, nelys, kad žiūriu. Sail. Nais. Žiūriu, sailo. Tegu ateina žemyn. Nice. Lobby švarus. Žiūrėkit outside. Raudona, raudona didžiai. Ledo, ledo. Nais dar, man atrodo, yra. Nu, liktis tuščia. Kur? Ties spaunė. Ties spaunė prie lobiaus. So, tai gali būti outside'as. Давай отлайком лигас нос. Laukas. Jo, jo, visi, visi, visi lauk. Visi lauk. Visi. Praėjo. Jau pus praėjo. Jau pus praėjo. Vieną žiūrėjo nugarą. Lipa ant stogo vienas. Vieni jau žia? Per vienį pačiau praėjo sekretą. Radijos nepraeis? Ne, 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 ne. Sekretą visi. Dar vienas. Vienas prie raudono. Ventas atsarys. Mes kompa, aš molim. Ventas, žiūrėkit. Vienas laukė prie raudono konteinerą. Bombą turim. A. Deploying flashbang. Prie raudono. Tai sakiau, nu, kad prie raudono. Progdinu. Nu, blėt, ir niks nepadeda. Eki tu snakai. Minus 30. Gerai, gerai, gerai. Karočio, tris kartus sakiau, laukė prie raudono. Niekam neįdomu, vapšia, karočio. Visi pohoj užlenkė. Turi taš. Be reikalo, bet tai jau. Žiūrėjus. Nu ką, dar vieną? Gal laimėsim pagaliau? Galėtų. O tai tipo lygės atgal nelaimė? Nu ne, ne, o gal aš neužmiksiu. Minus šiam 2 aš gavau. Minus šiam. Davai, einam greitą vieną. Iškart startinam, tik nerūkykit niekas. Ne, aš kaip tik noriu parūkyti. Tai jau chui tu pareisi, blėt, parūkės. Ne, aš... Ką čia jiemti?
Updato reikia. O, kaip išknusia. Stop. Tai kur čia tas update'as? Va. Aš viskas užtenka, ačiukas už kampaniją, ačiū Aurelio už kėrinimą, už tai, kad pakėrinai. Labai ačiū. Gaila, aišku, kad jau išeini. Aš irgi jau turbūt jau viskas. Parašysiu, kad Aurelius jau viskas. Jo, man irgi update'as buvo. Aurelijus išėjo liulę. O, Jėzus, kaip išrašiau tragiškai. Eik parūkyt. Ne, labai jaučiu, mes rasim. Nes pas metai, nu, nėra žmonių net. Visi žaidžia kažką kitą. Arba snus, arba... Jau čia viskas užtenka. Tas didelis 17. Zaicas už tai online. Aurelius sako, gal užliuliuosi. Atit paliuliuot tave, taip. Aaaa, liulia. Aurelius prie Leilos guli. Reikia eiti man drabušius pačiauti. Nes išsiskalbė. O ne žaisti. Arba liulia iš viso ir pečiai, nes jau žiavau į pelekai. No. Ok, Aurelijau, gero apapa, liulia, liulia. Ačiū tau labai. Miliukas. Bučiukas. Aha, dar vieną pajungiam. Sakiau, jau nebežaisiu, bet dar va. Visas noras. O, plėt, pas mus vienas rūko. Ai, ne. Let's roll. Čia aš viena baninu.
Нормально. Окей, gerą game, lėkiu mėgoti, lėlytė. Saldžių sapniukų visiems, kas einat mėgoti, labą naktį. Ate, ate. Šmirgėliukai jūs mano visi. Masučiukai, greitai liulia, liulia. O, tuos, kad čia pasislinkęs. Let's roll. Tu-tu-tu-tu. Siskė. Geras pavadinimas, Siskė. Iš karto padarom planą, kad... Nu, visi yra. Sveiki. Bet jau minus 200 duos dabar. Jau liūdna man. Nu, viškai. Pročiai, žiūrėkit, dabar nepušim, dabar. Sveiki. Ja. Aš galiu midą žiūrėti, aš midą pažiūrėsiu. Aš į bar. Gal saugiau bus. O, laisvą. A, steps, loto va, loto va. Pasakyti liūdną pradžią. O, kai šitą, kad ir prapėsim. Keterų mepą. Gal užpiso prapėsinėti viškį. Ai, tu normaliai, jie taki buvo laimėtis. Nu, jie nelabai lygiau. Ir dar papratėsimo. Davai, nepušinu. Du A, du B žaiskit. Ne. Nepušinu. Dar vienas mida. Ką šio vyksta, brat? Kur eit? Vieną saitę. Klausia, kaip atinėsi per TikTok. Kevinas, kas klausia? Čia iš komandą. Tu žašiau.
Sargi, ba, gali būti, ba, fight. Flašai, ba. Yra praba. Gerai, aš palieko, fight. Aš pirmi. O kurva, degam, ba. Блядь, не рекет, смог. Минус там кот. Еще на бая. Дай минус лоб. Рада, что тоже сейчас совершу с этими. Най. Дай минус лоб. Турю ласта, попьялся. Gerai, atsisuko įsi mane. Nepavyko. Nu, įsigando biškį žmogelis. Smoke, jeigu žiūrėjau niekada čia gerai. Purple niekad nesmoke, gražus smoke, nu mida pat. Yra praba. Paskutinis. Ne paskutinis, dar du. O, blėt, gerai žino, blėt. Abu du lo. Man atrodo, šį jau reportinau, blėt. Katra. Pirma visos. Domičiu, blėt. Va, pažiūrėk. Jo, šitą. Mėda. Dešinė, mydė, atsargiai, tai jis sakė. Žinau, bet tas čiteriuga, tai atsimink, yra. Kitas, a taip, a taip. Tiliau, sen, reikia. Oik tu nakai, karošio, plėt. Tau iš nugaros dar gali ateit. Taip durnai prasileidu. Ir įkūrų. Shifting. Kas myrė, nekalba. Zna spotai, na. Kūro kaip masovkiai, na. Moka. Tai šitą, žiūrėkit. Bet darom, eko. Ir papušinam, a. Pušinam geriau. Laiptus visada žaidžia vienas, ane? Jo, vienas ir vienas arti per viršų ten žaidžia. Labukas, blak. Taip, žino, pats supratai, ką pasakai. Per viršų, laiptai ten aukščiau, kur praeini. Linkas aitų. Čia miražė? Ne, čia va, nu. Midas, čia su vienas. Vienas. Traba yra. Du. Du stepsai. Da, du midė. Gerai, nu, aš midą. Jie jau pušina. Na. Ja. Nu, bėjau, pa. Kairė ginklas buvo. Ten Leilas, man atrodo, mirė, ne? Aik, man.
Purple daugiau nesmogi, midoj man gerai, nes aš negaliu pažiūrėti normaliai. Aš sveltai išmetu smogą galas. Kas vyksta? Vienas prie mane. Kūro, Ivanas. O, blė, du prie BA. Įdomi tas pirmas pusė šaudo. Ir davai savo spotuose būkit, blėt, atbėgot, mėsite, neprašiau. Kas šiandien atbėgo? Padarom eko ar perkam? Tu į mane sunervins, na, kai video. Bus vis tas pats. Yra prie B. Mirė, midas. Atėna prie B. Kurva, nepataikiau. Jo, pasi. Lienas dar lovas prie. Du midė. Midė. Praėjai langą. Jį nušoka bomba. Jis kažką naudoja tas, kur šaudė dabar. Oi, tu jau praėjo voterį, what the fuck. Aš nieko nesuprantu, karoč. Ir iš kartų vykinam. Žydas, labukas, meilė mano. Ką tu? Ką raugėjimė? Ar cesinė? Ką veikia? Aš šlausiu savapą. Padaryk eko mėlynas. Kur mano žydas žaidžia? Davai eko, susitvarkom visi ekonomiką. Kur mano meilė žaidžia? Atėjau papukų pažiūrėjau. Nėra papukų šiandien. Šiam be papukų leila. Papušina man. Lemba, aš dar išvariu. Yra, va, yra, va, viena. Gerai, bėga mano. Susmaukino lapą, bėgit, bėgit, bėgit. Midė irgi, yra, midė irgi. Toks pušinimas, taip karočia, bipienė. Praeina pat. Tai ką jie žino, kur ateinė. Sapnuoti juos, jei nėra šiandien juos. Žydai, sapnuoti papukų nereikia.
reikėjo ateiti į lovą atsigulti ir apkabinti savo mergaitės papūgus. Taip. Aš klišus. Bėva. Pračio šinoj buvo manys išmožinti buvo. O Aniksą žaidė? Ai, tu Aniksą, kaip gaila. Galvau, kad tu irgi šitam Ehor nekė. Tai tu mano merga, tai kada apsikabinam. A, taik. Taik, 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 suspausiu, taip galvo, taip pat pakupukas. Пиздана. Это нахуй, острым шоу. Давай по холдинам, нормально, не пущенькет. Кас баваро, каса. Пасимгет смолку, пасимгет смолку, лавкет, как девушка. Не бить. Кашмида. Аша. По лавке, как я, кей. Кейдачу. Самое. Галва, песня, самое. Ой, как припадал. Пизда. Горит тебе. Гал, отсетрауки нужно. Не прижиги коннекторы, кашкат. Смока на Б. Давай не гляйся тебе, не гляйся, попавлюсь нормально. Įmido kažkur būtų. Vėjau, bajau. Kažkur smoke buvo. Dar yra B. Koni gerins. Nu pizda, aš nepataikau. Praėjau link waterio. Plentinu. Malodis. Aš jį nei vieną nepataikiau. Ir tarp apie sakėsit. Now it's fucking... Pidarasai verkia. Kai vieną kartą per sieną per smoke nupisau. O nors aš prieš tai, prieš smokinant, aš mačiau tą čuvak, kai už sienos ten paėjau. I paskau lindo, greičiausiai. Davai, nepušim. Man kvepia, kad bus A. Jo, A. Dviesia jau ir įeina į kolonką. Tai nahui respe, sėdi invalidas dar. Atsitraukia, atsitraukia. Rūtokit į vieną. Rūtokit vieną siba. Shiftą naudokit, ne, tai... Ar vandenį ateis leilą. Jau ateina, jau pas tai. Jau deda bombą. Bu. Abu ar vienas? Abu. A, bože. Jau smokinti. Dar yra prieba.
vienas prie laiptų. Vis dar prie laiptų nagintą. Reba vienas. Daginau. Tu apalikai, blėt. Dar vienas buvo, žalia. Ir tebe. Kabinau, kabinau. Atrodo pas tave ateina. Laiptai. Devins. Nėjai, kuris. Kais kurva. Kats nugaras, jeigu ateis. Na, apui. Minus tram 5, tik kabinau tada iš vieno apo. What the fuck? Bėlėtinis, kurio čia prie šito prie koniko šokinėje, žokinėje, blėt, pasislėpęs. Dungeon shiftu papykinu, jisai tada išpykina. Na, šiandien, kad 20 sekundžių šokinėje. Tu negali, žmonės, užpisako. Na, gerai, ką tu nori, naujas akauntas, fresh akauntas. Nupirktas, bet su Prime'u. Jokį medalį nieko neturi, čuvak. O, dieve, jie viską žino. Viską. Yra prilaip, Elinas, atsargiai. Svagina. Jie viską, kur eiti ir ką daryti, viską nutuokia, užuodžia. Jau dalba jobai sunervina mane tas purpulinis. Tai man atrodo, tai ne tik purpurinis, blėt. Dabar jis pamatys, ko nematė. Jis jungsi čitus? Tie čitai niekada nėra pagaunami. Jo, jo, tik net jų nebaudžia. Aš turiu pajungęs Game Sense. Trys yra prie A-saito. Vienas midė, du prie midą. Aš... Du A. Vienas A dabar paliko. Vienas arti yra, oran, leila. Dėjot. Aš pradėjau. Mir. Judam, ja. Jisai low, 30 gyvybių. O, maladėsiu, tu viską ir sakė, kas kur antusi. Ką, pajungi? Laimėsim. Aš pajungiau Game Sensus. Kas tie? Mikroskema. Kurva, visi blėt su to mikroskemam šaičiu, štai laimė. Norėjau gražuoju, bet matau, čia bibis gausia. Rumšai, ko nemėgė? Rumšelė. Palaukit dabar. Šiptinam. 2B. 2A, vienas midė. 2 midė? 2 midė. Vienas prie tos dėžės, vienas ten ant... Arti žalia.
Ir kita ten, kur aš žiūriu, ten yra. Kur aš žiūriu, žiūrėk į mane, ten yra. Prie durų. Išėjęs, be jau, išėjęs iš saito. Ką neturiu? Buvau biškis mygęs, nu žiūriu, kad mano vyras nei salčiukų, nei bučiukų, nieko. Nieko, taik toliau megot nesibūdink, nes jau 2 valandos. Ne, nesibūdink. Iš šiftų pastoji. Yra visai prito kova. Kit ar... Mėnas. Tu sakyk, aš visus kupysiu. Malaitė. Gerai, tuoj. Geras, Timas. Aš iš čia matau, į kur jie bėga. Sako, iš čia. Gerai. Iš čia ir aš matau, jis stovi dabar. Pala, aš tėjo pasakysiu. Aš žiūrė tiesiai iš tėjo. Bėgs 2B, 3A. Arba atvirkščiai. 3B, vienas bėga link midą ir 2A. Tai blėt, kiek jų yra tada? 6? Vienas midą ir vienas oranžinė netoli tavęs yra. B išpūšino vienas. Vienas lovas. Tai nugara, blėt, what the fuck? Lovas nugara. Neturis mirė. Žiauri lovas, 20 gyvybių. Tai tu sakai, kurie randas, o ne kiek? Medė vienas. Nu tai blėt išėjo, nu kur varyje mane mato? Mirė. Nugara. Reikia visiems gal bėgti vieną saitą, ne? Ne, dabar aš prikolą. Ar jau čia šitą tipo pasiruošiam pralamėti? Paskubam. Aš tai laimėt norėčiau. Svarbiaus, žalės, duok man lapą. Nu ne jokauktų, blė. Nedomina man šitai, ko aš turiu rankas. Aš midą smaukinsiu. Ir nupi... Jisai lov yra. Tu pataikiai granatą dar ir... Jie saitą nubėgo. Buvo išėjęs, buvo išėjęs. Vienas vaterį pušina atsargiai. Per... Kurtis bauna atsargiai. Ką iš šaudo, tai jie pajungia irgi, blėt. Na, ko. Tai aš dabar žiūrėjau. Oi, kūra. Jau pajungi. Ai, dar va, iš voterčio. Pas manęs pareina. Per midą. Kitas tikiu, ar nuo vandenį, ar čia. Jisai bėga į midą. Ir... Prie langelį turėtų būti. Ten pačiam galiu vienas buvo. Kaip neįdomu žaisti, kai viską žinai, o kiek tokių žaidžiančių, va tai va? Ir vienas ties... Kur žiūriu, jis ten tiksliai į toj vietą. Kita su pilnant gyvybį. Давай, лымек. Китас, ир китас там. Пидер. Как ты, блядь, читинил, нахуй, не мог ты профайрин, блядь? Бачи, ты перерыв, кей, ну, не издеводи. Блядь, нас прописан, похуй, тут сит, съемки, блядь. Mane atsibado klausyta po. Reikėjo nežaisti, nes visi pavargėjo.
Ne, viskas gerai, bet bambukai, oponentai. Nesmoking midu, aš noriu jam pizgių šoto. Nu, gerai. Anubi pareina. Kitas irgi Anubi pareina. Lastas lovas, jis kauto tagintas. Čia yra vapas pas manęs. Jisai ant asaito yra. Paimkite tą vapą tą. Kur tas tą vapą? Paim. Kam čia reikia? Man? Nutiku. Žaliam, perduok. Dėvi. Priimau siuntą. Oi, visos plus buvo. Vienas saitė tėra. Gerai, pripat yra. Jaučiu, man nėra biškai. Žiūrėk, kada pusė. Pareis. Ir čia tai varo. Pas manęs pat. Pas manęs. Kelis, turiu jį. Kūro. Jis. Ima lapą mėlyną aipo. Tai davai, na, normaliai pajau čitis, man bet išlygins. Tai žais to lapą po. Čia aš nepirgau tau žalę. Trys B. Gerai, einam, link B pafeikinti. Midė nieko nėra, yra nubiai tik tais. Ten prie midų pusė. Į vienas yra prie kolonas, agirdu rančių. Pasimerk savo. Plentinu. Nice, ačiū. Tai mano asisto nedavė, asisto gerą. Vakar, aišku, žaisti. Pataikiu šiam. Žiūrėkit, jau patys verkia. Patys pajungi, patys verkia. Čia dėl to metė flešo tiesiai už manęs, blėt. Jau nenusiflešinu, na, jau visau. Nu,
Du B, vienas midė, du A. Vienas arti yra. Tos pirmutinis kolonas. Jisai yra. Atitrauk. Kur jie yra? Dar vienas yra ant saito. Bet aš lau, aš rutuoju. Du midė. Vienas pareinam. Vienas anubiai. Jisai lietai pikina. Kur? Anubis. Anubis, sako, tai čia mapas, blėt. Ne, yra ten vien kažkoje vieta vadinasi. Va čia. Ir paskutinis ten pat, kur aš buvau. Tai atsaitas kažkur. Planuojam. Kas šiandien gal galvos užlipo? O, labai kas. They want to throw their lives away trying to stop us? That's their business. Informal. Vienas vis laik tam pačiam. Okei. Mirė, bomba. Mit. Jėtinai, gelta. O, mintas kaut. Midas! Pajungi ir jie, nakui, susinerino. Nieko nėra, nieko nėra. Įim bombą ir plėt. Nu, plėt, nu, tai tu pasakėjau po metų jau, kai nušovė. Taip, lemba, aš nespėjau visų peržiūrėti iš karto. Konektoris, konektoris. Išėjo kolona. Tak, vodnikė, minus 9.8. Ai, ne. Duokit smoką, duokit tavo. Oi, kas čia paėmė, žiūrėk ir tie pajungs. Ezebal, čia hakerių kovos. Žalės, duok avap. Žalės, duok avap. Grin. Žalės. Tai miega. Leila parduok, o ten guli kalašas. Leila, išmes man smauką. Dėkui. Ir niekas dabar midu nepikinti. Parodys, kaip aš supikau. Ir iš karto atsitraukti čiteriuk. Nes jie irgi pajungia. Yra prie A. Kuo tu mane blokuoji? Yra A, klaus. Jisai arti buvo. Yra. Armidė. Ui, ką šaudo. Išėjo. B, prapušinis vienas. Duona, vienas ant B.
нам Б. Эй, нам Б, два. Эй, нам Б. Читарюга! Давай, сварги, меда. Žinai, aš noriu, kad jie pajungtų Tigerbotą. O Tigerbotas yra InstaVagbanas. Vag Live. Aš jau pratestavau Tigerbotą. Aš nedarysiu to. Aš jau kitą kontą turėjau ir testavimą ir žinai. Tigerbotas yra Live Vagbanas. Trysa. Sa, einam B greitą. B, минусas, B einam. Sorry. Vandu. Taigi jisai saitė. Jisai saitė, nu. Tu juk tu mat nieks nesako. Блядь, ну на... Всё-таки бегу. Коляки. Пизда. На ночи это съесть. Давай по траву, Играй, Лига, будь наипродвисимо. Kažkaip pagirdė vienimi purpulinis, kaip sustojo 27 kilo, daugiau nieko nebedaro. Labas, veikės tave. Bandom žaisti, sesą. Ką tu? Gerą. Ar tie durų? Prie durų yra pusės. Jis per sieną pokalbė. Sorry. Su bomba, atsargiai, blėt, ar pamės. Išmės bombą nors. Nematau. Priverčiau atsitraukti jį. Atsitraukti toliai, ar ne? Jė, vienas per tavęs geltonas yra. Vienas konį. Išrūtau į midą pusę. Bet aš... Tai išvaru yra, aš einu plantinti. Anubis, namukas. Paskutinis ant tą saitą. Aš tau parašiau į Steam'ą, bet nieko netrašė. Ai, tai nieko ieško. E, davai laimim, jokių lygių, kas čia mikrofoną laimim. Nebačiau, gal kaip aš... Galbūt, Mėlinu jau prizdais, o sėdina. Surandomės neįdomu, tikiu. Tikiu, kad surandomės neįdomu. Давай мельно, сутворкик виска, 6-15, 2 рвальдзём, и вот. 2 Б, 1, 3 Б, 2 мидерти. Ой, сори.
А, лапас, коннект. Мели нехуй, нера. Армия на старте. Ты айра? Коник обычно. Baigės info. Vienas A, vienas A. Mhm. Tai pizda. Kur, kaip čia, kas čia dabar? Davai, pušim, greit, pohoj, eisim kitą raundą, greičiau. Paimėsi, aš tikiu. Durnas. Turi smaukų daug visko. Midi, o, viskas įzina. Dėk molis. Per žadai ir du per mid. Kovas. Kas kovas? Kovas. Давай лейми, нахуй, че курва, тех. Бля, тик туда, ставим, курва. Коник, коник, капуте идут. Я до ванденья. Лутер, сделай. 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 Pareinu į B. Išmeskite, išmeskite, ką galašė. Reikia dar? Ar ne, bereikia? Ne, ne, išmetę dėmę. Bet atsitrauk jisai. Žalės, pas manęs pareina vienas. Pas manęs pareina žalės. Kas da, išdaužė? Tai, gydi žalės. Midėjai. Taip, įsia. GG. Pušim, poch. Aš net nežinau, kur... į kurią pusę. O tu jį va nušaunu, va tokį jis va. Nu davai, įsilaikom kažkaip, nach.
Let's go, fellas. Palauk, 5 sekundės, resu paskui kur bėga. Tai gal priimsi, nežais, bet mano, aš tai jau viskas, aš kiek žinau, nežinau. Linkas pusės bėga ir vienas link basaitas. Galiu paklausti, ja, jeigu tu dar esi. Jo, vienas midė, vanduo vienas. Tai visi linkas saitas švartuojas, vienas tik tais link basaitas. Konektoris gali atsargiai. Bėga. Vienas arti saitą. Konikė. Jau praeina saitą. Ui, tu da, kabelėt. Jau saitė jame. Tai jau jie du praėjo, arba? Daryk kažką mėlynas, ne balna. Saitė. Konikas. Su moliu ir difuzą. Kur ta bomba, blė? Difuzį, nice. Nakų prabėgau, kurva. Nu, jo. Bet spėj. Easy peasy lemon. Buvo nuo pusę sekundės, buvo lygi. Bet pizė, kaip peržiūrėjau, nemačiau tos bombos ratuką dar bilietę. Garbės ratą. Su bet tris kažkaip pakvies mane. Jeigu jūs dar žaisit, tai vienas su 16 ylų nori su jumis žaisti. Aš šok. Užtenka. Link B. Varo. Du tikrai yra, 3, 4. Vienas prie... Bet, 2, 3. Va čia tik gerbotas buvo. Vanduo. Jo, vanduo du. Vienas prie B. Ta, aš turiu. O, blėt, bandė eina į B. Ir B vieną. Tai kad dar vieną, nu tai blėt, dar vienas iš voterio tie, Konika. Smoke kėdės. Konikė. Meinas. Kolona jau. Konikė. Nice. Per aukštas ylo. Dar ką sako. Kodėl per aukštas? Dar ką kiek pas tave yra. Tai va veikėjas su 16. Tai 10-4... Aš paimsiu ko aš. Ne per aukštas. Kaip flash. Taip po, tinka. Nu, va jau žiūrėt. Link aš pusės bėga, jie. Jo, visi vandenį. Ar visi pareina aš. A? Ir čitina. Visi ten yra. Bomba čia. Strau. Vienas apie 30 gyvybių. Kitas pilnas. Bomba man paim pilna.
А чё, как? Молодец, ну. Ну, ладно. Подкинь же урона. Мама, да, ты такая вот ещё, ты который скидывался. А ты супинкти, маля. Ну, ты, мама, добар жиной су карешка, кету супинкти. Ты... Tik būna, kad sumeta su mano ilo, tai jei prisijungtų su 16, tai žaisit maždaug su 13-14 ilo žaidėjai ir bus sunkiau žaisti. Blamba, tikrai būna, kad ne, nes kas su VH žaidžia ten jo pro playerį. Feisitas ne, tom, ne feisitas buvo paprastas šitas. Man irgi jaučiau gana, ne? Užtenka. O jėzus, o jėzus. Va, apščiai karo čia. Per paskutinis gėjimas tai buvo iš vis tragiškas. Pakviesk mane, Leila, į lobį. Blepa, aš jau išėjau. Ką aš žinau, kad jau jie visi sakė nebežais. Palauk, galiu paklausti, parašyti, palauk, kuriam nors. Ar dar žais. Tai kad jau net netraugu. Ai, aš jau netrauguose neturiu. Turėjau tik vieną. A, kod... Koduoti yra. Ne, dar nemėgam. Įbait jau nuarėm. Jau eisam. Tu. Jau ką, biškai muzikykės gal? Blembečki. Taip, tuoj aš jom jį suveiksiu. O tu negali parašyti savo friendo kodą ar kažką, kad aš galėčiau parašyti unkoliksai. Kad tave pakviestų. O Jėzus Marija. Va, čizai, ačiū, čizė, ačiū už telę ir už ražytę, labai ačiū. Tai žaisi dar galiu, aš prisijungti su 11 įlau, tik pirimt, man nereikėtų. Aš nežinau, aš tai nežaisiu, bet jie ten gal dar žais ir jiem gal reikia žmonių. Aš tai jau viskas nebenoriu. Mano akis jau taip atskarsai žiūri. Į visas keturis pusės aš nebent galiu pasijungti, pasižiūrėti, kas faivėme gerą. Bet jaučiu, nieko nebabus. Aš čia kaip su tenere. Alibaba, labai tau ačiū už tai, kad supikai ir kaip sakant padarė, kad mes laimėtume. Aš taip pagaliau viskas. Man reikia eiti dar drabužius pasidžiauti. Nes aš įsiskalbėjau prieš du įgėjimus turbūt. Nieko nerašo, nes nu jo parūkyti, man atrodo. Jo, jį nu parūkyti parašė. Net pirštai nesilanksto. Oh my god, jau pusė trys nakties. Jaučiu, nieko aš daugiau nedarau, jį numiegoti. Kuo anksčiau tu...
Anksčiau tuo daugiau čiterių. Tai iš viso dabar pilna jų. Visi blėt su čitais. Įdarastai. Darbuoja. Kara čia nieko nerašo. Jau čia einu mėgoti. A ne, nes rytoj trečiadienis, trečiadienis, ane? Šiandien jau trečiadienis. Bus krūvas reikalu tvarkytis, važiuoti į miestą teną. Da, rašo daug turi. O, jėsus, negaliu peršinti. Kaip sakoma, vienas nekarys. Padarimas, nesikvieskit naujų akantų į lobį, mažiau čiterių bus. Taik, tu žinok, vis tiek jų būna pilna. Ar seni žaidžia, ar nauji, ar su belia kokiai silo, ar su mažais, ar aš vis tiek tu čiterių, va. Ar tiek, va. O, labanakt, labanakt, veikėjas, tai viskas neįsisui žaisti. Nekviečia? Ai, per stiprus. Supratu. Gaila. Gaila. Veikėjas tave, tai koks pas tave įlau, kad neleido jiems su tavim? Turėjo leisti, jeigu 16, nebent pas juos ten po 8, po aš, nežinau. Ai, gal pas juos lobėjo, koks nors iš vis be nieko. Liūdna. Viskas. O kiek pasižiūrėtų, taip specialiai vėmė, kiek yra žmonių? Tiesiog pasižiūrėtų, taip, kraustingė. Ja, pasižiūrėtų, oi, kur šiuo dabar vyksta, dieve. Kiek yra mano, 15, kur nekai, o jėsus. O, 15 žmonių, nieko nebelygia. Kad už tai kažkokie fantasy 100K. O atsigavo mano mylimas serveris, jis net paviršto pavadinimus Liberty, įdomu, veikia ar nelabai. Viskas meilės mano. Ačiū visiems, kas kartu žaidėte, ačiū, kas kerino šiandien mane. Ačiūkas už komentariukus, ačiūkas už donytukus, už viską. Ačiū, labą naktis. Einam liulę, nes jau akis susimerkus. Ate, Karolytė.
А я же такая, блядь. Labos mažut. Sėkmės, Gedi, ir tau sėkmės. Nu, kok, nereikia sėkmės lovoje miegant naktį. Nu, gal ne, bent kad neuždūst ar nepaspring. Gal, gal tokia, tipo, tokia sėkmės gal reikia. Ne, nerandu plempą, kur išjungti viskas. Čiau, čiau.